Manau, ketvirtam ketvirtį tai žaidime tokį žaidimą, kokį norėtume žaisti kiekviename ketvirtyje. Kas tai pirmiausiai, kas liečia mūsų individualią gynybą ir individualų skautingą apie žaidėjus, kurį darome ir žiūrime ir turime rūbinį prieš rungtynės, ką vis pasikartojam. Rungtynių metu buvo per daug klaidų tų, kuris žaidėjas yra mėgsta labiau verštis, kurie lanka verštis, kurie yra metikai. Tokių individualių klaidų padarėm, bet ketvirtam kėlinį, kur atrodo logiškai galvojant turėtų būti nuovargis, viską padarėm gerai ir svarbiausia, padarėm tik vieną klaidą. Tai siekiamybė ir yra turbūt, kad žaisti taip, kaip ketvirtam kėlinį. Pako per pirmą kėlinį sumetė 8 taškus, atrodo po to lyg ir 2. Pasikeitė Šiaulių gynybą, kodėl taip toks skirtumas buvo? Ne, paprasčiausiai Pako gal tas laikas jo sumažėjo dėl to, kad jisai trečio ketvirčio pradžioje išėjęs padarė nuo gynyboje 2 grubės klaidas ir todėl turėjo išėstis nuo suolelio. Nu, tai ir sutrumpėjo tas laikas, kitas dalykas, aišku, priešininkai antroje pusėje žymiai agresyviau prieš jį gynėsi, netgi 2 gubino galima sakyti prie pick and roll, tai tikrai gerai nusimetinėjo tą kamulį, kiti tada žaidėjai įmetė taškus. Be klaidų turbūt varžovų atkovoti kamuoliai puolime jūs turbūt netenkina, nes labai daug nusėmė. Čia žinot, kai yra, kai gerai giniesi priverti priešininką mesti gal sudėtingesnį metimą ar išprovokuotą kažkokį, tai ir būna tų ir daugiau progų atkovoti tą kamuolį. Tačiau tas skaičius, kuris yra 20, tai nu, yra nu, ne, blogas yra. Jis, faktas, kad mes negalim tiek leisti. Faktas, kad išprovokavom tikrai tų sudėtingesnių metimų, kurie net nelietė lanko ir tokie yra, nu, kaip sakau, tokie laimingi tokie būna puolime atsikovoti tą kamuolį, bet faktas, kad turim kaip komanda čia padėti ir mūsų dideliem, ir visi turim, ir maži turėti kovoti. Treneri, rezultatyviausios Martyno Echodo rungtynės atstovaujant Vilniaus rytui LKL čempionate, kaip jūs vertinat jo pasirodymą šiandien? Gerai, gerai vertinu labai ir, kaip sakau, kaip ir sakėm, su Martynu daug žiūrim ir video, ir individualiai, ir jisai ir su treneriais irgi žiūri video, jis tą informaciją ima, faktas, kad ir mes iš jo daug tikimės, kartais gal ir ta tokia presija, ta tokia spaudimas būna didesnis, vis tiek jisai yra mūsų startinio penketo pagrindinis penktas numeris. Bet matome jį treniruotėse, tai, kaip sakau, labai gerai treniruojas viską. Faktas čia, na, vėl nesinori, kaip sakau, nei teisinti žaidėjų. Tai yra paprasčiausias žaidimas, nes irgi nuvykę į Turkiją tiek Evaldas, tiek Martynas, na, apsinuovimą turėjo tokį, kad vienas iš vis nedalyvavo treniruotėse, tik į rungtynės atėjo, kitas nueidavo į toletą, išsivemdavo ir eidavo žaisti ar prieš rungtynės ir rungtynių metu. Tai čia jie parodė, mano, tikrai stiprų charakterį dėl komandos ir tikrai džiaugiuosi, kad po tokių išgyvenimų jisai sužaidė tokias rungtynės geras. Tai padės ir jam, ir mums kaip komandai. O Echodui daugiau priekaištų tarsi turėdavot ne dėl puolimo, bet dėl gynybos. Šiandien geriau vaizdas buvo? Taip, žinoma. Faktas, kad yra gerai visada įeiti į rungtynę su geru puolimu, tu ir gynyboje esi taip laisviau jautiesi. Faktas, kad tų klaidų būna. Aš, kaip sakau, aš galiu susitaikyti su klaidom ir jų bus tų klaidų ir gynyboje, ir puolime. Bet aš negaliu susitaikyti, jeigu matau kažkas nu, ne 100% dirba, ne 100% stengiasi, pastangų įdeda ne 100%. Tada, manau, trenerio darbas ir yra, kad ar paraginti, ar pasakyti kažkokį griežtesnį žodį, ar surasti toj motivaciją iki tokių tų būdų. Ieškom įvairiausių tų būdų. Treneri, Echodas šį sezoną sulaukė nemažai kritikos. Kaip matote, kaip jisai reaguoja į tą kritiką, kaip jisai ją suvaldo ir ar šiandien pasirodymas jo yra atspindys, kaip jisai sureagavo į visą tai, kas buvo išsakyta? Matome jį, aš pasikartosiu, matome jį ir treniruotėse. Jis tikrai treniruojasi gerai
ir treniruotėse tikrai daro tai, ką norim. Ir čia, manau, šiandien tos rungtynės tai yra paprasčiausiai pasiekmė to viso darbo. Ir komandos, ir jo paties. Jo pastangos yra tokios, kokios reikia, viską. Taip kad kritika mūsų darbe yra pastovus palydovas. Taip kad čia tiek treneriai, tiek komandos, tiek žaidėjai, tu tos kritikos visada susilauksi. Taip kad na, čia yra normalu, aš manau. Reikia kartais susidoroti. Faktas, mes treneriai irgi žaidžiam savo žaidimus kartais. Ir aš manau, vis tiek mūsų trenerių yra darbas, mes žaidėjams turim padėti. Ir įveikti tuos, ir sunkesnius momentus, ir analizuodami. Taip kad toks mūsų darbas. Trenerė Deividas Sirvydis pradėjo starto penkite ir sužaidė rezultatyviausią savo rungtynes šiame sezone. Kaip vertintumėt jo pasirodymą šiandien? Labai gerai. Deivido pasakysiu taip, kad nu, jo eilinės geros rungtynės, ypač kas liečia iš gynybinės pusės, ką turėjome praeitą sezoną daugiausiai priekaištų Deivių ir dėl to daugiausiai ir žiūrėdom ir video ir daugiausiai ir kalbėdomės apie tai. Šiemet jisai atrodo tikrai solidžiai šitoj vietoj. Faktas, kad jo minučių kiekis didėja. Ir kitas dalykas, vėl ieškom truputį tų taktinių variantų, kaip mums žaisti su skirtingais penketais. Šiauliai su Rytu įgauna tokią lygą. Kažką žaidėjai padaryti žvaigždę. Ne per seniausiai vienas varžybą žaidėm, tai Girdžiūnas mums primetė kiek, nu, praeitais metais, aišku. Dabar Echodas, lyg tai kažkas tai būtų iš naujo, nežinau. Šiaip bendrai paėmęs, aš, kysim, du trečdalius varžybų neturėčiau daug priekaištauti. Kovėsi, klydo, aš pasakiau per pertrauką, kad mes ne mes pralaimėm, bet mes duodam šansą jiem greitai užpult, mes klystam, paskubam ten išmest. Bet trečio kėlinio vidury, ir kada ten mes išlyginam rezultatą ir atrodo, kad darbas padarytas. Ir vietoj to, kad koncentruotis daugiau proto įjungtai, žaidimas visai įsiderino. Neturiu čia ką pasakyti apie tą ketvirtą kėlinį, tai iš vis buvom tokie pavieniai, užmiršę elementarius dalykus. Žodžiu, dar tiek nesam pasiekę tokį žaidimo brandumą, tiek proto, kad kaip reikia išėti tokiose situacijose. O dabar jie man čia dievagojasi, taip, suklydau trenerį, čia paskubėjau, kur čia metą atsakot, kur bėgat, kas čia dabar yra. Na, gerą pamoką gavom, apmaudu, taip norėjom susikauti ir sakau, du trečdalis buvo neblogai, yra kaip yra. O tai su gynyba prieš Echodą, kas buvo blogai šiandien? Tai, kad kas ką norėjo, tai jisai darė. Mes atrodo, bijom prisiliesti, bijom pastum, bijom, kaip čia vadinas, krepšinio terminų, bambint, laikyti. Kaip jūsų Dešilco šiandien žaidėjo pasirodymas? Vieno naujokų pataikė 4 tritaškius? Na, tritaškiai ne to aš labiausiai tikiuosi iš jo. Gerai, kad pataikė, tai parodė, kad turi ir tokią savybę. Daugiau aš tikiuosi jo tokio agresyvesnio žaidimo ir protingesnio asistavimo kitiem draugam. Tai dabar Žemaitis gaus mažiau laiko atvykus naujokai? Mažiau. O kalbant apie jūsų priekinę liniją šiandien, tikrai, na, Gustys dominavo ypatingai daug kamuolių, atkovojot polime čia. Parodo, kad tikrai galit žaisti su Rytu po krepšiais? Na, Gustys kaip žaidžia, aš iš vis labai džiaugiuosi. Ir Udras paskutiniu metu šiandien blogai žaidė, bet Gustys yra, kaip pasakyti, ateities žaidėjas, jam dar nėra tiek brandos. Jisai gali kažkokius tai skubotus metimus išmesti, gynyboje nepasiruošę truputį, kur aš sakiau, reikia tik tai dėmesį ir tiek. Bet jisai vyras kaunasi, kaip aš galiu priekaištautis. Mes neperžiūrėjau, bet dabar galiu užmesti akį, mes nelabai daug čia nusileidom tais atkovotais kamuoliais, tai ir jo nuopelnas čia yra, nors dirba aišku visi. Ir Keronas, ir Gustys, ir kiti. Treneri, 22 puolime atkovoti kamuoliai per rungtynes. Čia jūsų aukštaūgių nuopelnas, ar vis dėlto netoks pajėgus Ryto priekinės linijos žaidimas? O kaip jūs norit išgirsti atsakymą?
čia yra ir toks, ir toks. Ir, ir mūsiškiai pasikovė, ir, ir varžovai, sakysim, taip pat klysta arba nemėgsta to tokio kontakto iki galo, kol kamuolys ne, ne komandos rankose. Taip kad čia abipusės minusas. Ne, abipusės nuopelnas, sakysim, to rezultato. Vieni kaunas, kiti atleidžia.